Sveiki. Labas. Liko 49 dienos. Oi, kaip laikas lekia. Vis Ja. man apie tą patį per tą patį, kad laikas nestoja vietoje ir tiek visko laukia padaryti dar. Taip. Ir žinot, jau gaunam klausimų, aš gaunu klausimus iš mano sekėjų. Žmonės rašo į privačias žinutės, jiems taip matyt patogiau. Tai va štai toksai klausimas, Marinai, kurį aš tikrai negalėjau atsakyti. Paklausė manęs, ar viena scena filmuojama tik tai vieną kartą, ar kelis kartus gali būti filmuojama. Oi, kaip čia taip dabar atsakyti? Viena scena gali būti filmuojama 10 kartų, 15 kartų, nes tau reikia stambaus plano, pavyzdžiui, kažko tai pritraukti rankas, pritraukti kažkokį tai daiktą, kuris yra toj scenoje, vidutinio plano, bendro plano, jeigu yra ne viena detalė toj scenoje, vėlgi iš naujo filmuojamas dialogas, ar dialogas, kaip čia tiksliau sakyti, scenoje, jeigu kalba aktoriai, būtinai pasitaiko klaidų, daug visokių niuansų, iš ko susideda, dar nepaminėjau kampai, iš skirtingų kampų, filmuojami, pavyzdžiui, jeigu, kaip ir sakau, dialogas, o jeigu 3 žmonės kalba, tai, pavyzdžiui, filmuojamas vienas žmogus kalbantis visą sceną, tik tais tas žmogus, ir imkime jau 3 skirtingi kadrai jo, tai pritrauktas kadras, iš arti filmuojamas, iki pusės ir pilnas kadras. Tada apsisuka į kitą žmogų, vėl tą patį filmuoja, tokie pat kadrai. O dar jeigu norime iš kito kampo, iš šono, pavyzdžiui, abudu jos kalbančius nufilmuoti, vėl tas pats mažiausiai 3 kartus filmuojama. Tai čia jau nekalbant, jeigu dar aktoriai suklysta. Na jau, vienu žodžiu, reikia eiti į universitetą ir klausyti visas paskaitas, tada suprasime. Manau, kad pamatysime tą sunkų darbą tikrai. Iki rytojaus, ate. Ate.